this game, there's been no letdown. Oh, what a play that is! Tai jau, Arnai, ne pirmus metus buvai siejamas su Žalgiriu, tai kaip jautiesi galų gale sėdėdamas čia Žalgirio arenoje kaip pilnateisis komandos narys? Koks jausmas tą gražią žalią spalvą dėvėt? Šiaip labai aišku smagu, kaip sakyt, viskas nauja man, bet manau, reikės kažkiek laiko priprasti ir prie to tikrai, kaip sakyti, pajausta visą dvasį ir viską, norisi su visais susipažinti kuo greičiau. Kuo greičiau pradėjo darbus, tai sakau, kaip tu minėjai, kad jau ilgai buvau siejamas, tai pagaliau viskas, kaip sakyti, tapo oficialu ir galim tik tai, kaip sakyti, dabar žiūrėti į priekį ir labai norisi pradėti dirbti darbus kartu kuo greičiau. Užsiminėjai, kad nori kuo greičiau susipažinti su kitais, tai jau pirmosios pažintis rūbiniai ką tik įvyko, ar ne? Ta prasme, su Edgaru jau buvom anksčiau pažįstami, bet aišku, dabar jau kaip komandos draugai klubiniam krepšinį, nors ir Neptūne kartu žaidėm, ta prasme, su Edgaru jau mūsų praeitis tokia jau artima, sakykim, bet nori susipažinti su visais, su visa organizacija, su fanais, su naujais žaidėjais, su, nežinau, kiek čia dar tų žmonių yra, tai sakau, ir visą tą atmosferą pajausti Žalgirį. Sutartį su Žalgiriu pasirašai jau ne pirmą kartą, ar ne? Esi dalyvavęs ir jaunimo Eurolygos turnyruose su žaliai baltais marškinėliais. Kiek tada realu buvo prasimušti į pagrindinę komandą ir apskritai visa ta istorija to sutarties pasirašymo? Jo, tai tada jau pasirašęs, tai tikrai apsidžiaugiau tą prasme, nes vis tiek jau tampi vėlgi organizacijos dalimi ir kažkiek giliai širdy tikėsi, kad galbūt pavyks, kaip sakyt, patekti ar būti arčiau pagrindinės komandos, bet tuo metu tai aš tokių galimybių iš tikrųjų net neturėjau, tai buvau skolinamas kitom komandom ir kažkokių tokių realių variantų, kaip būti Žalgirio komandai, apie tai net nebuvo net kalbos tuo metu, tai, nu, tai čia labai labai skirtingos patirtis šį ir praėjusi, tai, bet sakau, nu, labai smagu, kad galiausiai tai vyksta ir tu visą laiką pasieki, mano visą laiką tikslas būdavo, kaip sakyt, kilti į aukštesnį lygį ir bandyti save, kiek galima aukštesnėme lygyje, tai džiaugiuosi, kad žingsnis po žingsnio man tai sekasi daryti. Dažnam lietuvių krepšininkui vis tiek Žalgiris, vis tiek yra tas klubas, kuris atstovauja Lietuvai Eurolygoje ir yra kaip ir svajonė. Kiek pas tave galvoje buvo minčių apie tai? Na, sakau, Žalgiris vis tiek yra tas flagmanas Lietuvos, visam sporte turbūt tai organizacija stipriausia, ne vien tik krepšinėje, kalbant apskritai, tai be abejo, visi apie tai šneka, visi tai mato ir vėlgi aš augdamas irgi stebėdavau Žalgirio rungtynės, atsimenu, dar Kauno halį buvom atvažiavę ir tikrai tas nuo to niekur nepabėgsi ir, kaip sakyt, neišvengsi tų visų pergalių, pralaimėjimų, išgyvenimų. Visi apie tai kalba, visi apie tai šneka ir sakau, dabar tai ypač malonu bus prie to prisidėti ir kurti tą istoriją kartu. Tai, sakau, tai tikrai buvo tokia mano sėkėmybė ir malonu, kad tai pavyko įgyveninti.